Sveiki, TV3 vakaro žiniuose, aš Rokas Petkevičius, kviečiu antradienio naujienų. Visiems žiūrintiems sakau ačiū. Per Lietuvą ir Rusiją apeinant sankcijas, net geležinkeliu keliauja prabangus kelis šimtus tūkstančių eurų kainuojantis automobiliai – BMW, Porsche, Lamborghini. Kai kurie automobiliai siekia ir gero buto Vilniuje kainą. Per 3 mėnesius į Rusiją išvežta automobilių už 43 milijonus eurų. Mįslingas sprogimas Ukrainos kariuomenės vado Zalūžno padėjėjo namuose. Pražudė gimtadienio dovana – viskio butelis su granata. Prie Seimo Raskevičiaus protestas sudegino 3 LGBT knygas po to, kai pralaimėjo balsavimą parlamente, ar leisti nepilnamečiams pasakoti apie LGBT šeimas. Šiandien Seimas įstatymų įvedė cenzūrą. Prezidentas Nausėda ne juokais susikirto su ministru Landsbergiu dėl mobingo kaltinamo ambasadoriaus Bajarūno. Galėtų koks nors prezidentas galėtų savo kokį patarėją siųsti tą patį Asą Skaisgirytę. Puikiausiai ją įsivaizduočiau užsienio reikalų ministro pozicijoje. Lygiai mėnuo, kai prasidėjo Hamas teroristų atakos, Izraelis jį įminė gedulo dieną. Tylos minutė nuščiuvo visa šalis. Ašaros ir žvakių jūra aukoms atminti. Amerikiečiai Izraeliui žada padėti ypač tiksliomis bombomis už 320 milijonų dolerių. Kai kurie maisto produktai per metus Lietuvoje pigo 10-daliu, tačiau kainų stebėtojai sako, kad tai prekybininkų triukas. Vidurkį sumažino būtent kiti tinklai, kurie visada buvo brangiausiai. Niekados nepiga, nemačiau. Pareigūnai pajūryje demaskavo narkokonditerį. Jaunas palangiškis prekiavo kepiniais su svaiginančiomis kanapėmis. Sausainių, keksiukų, pyragėlių, viso 29 vienetai. Kauniečiai jau puošė pirmąją eglę. Šančiuose ją pastatė jaunas dizaineris ir dabinti kviečia visus norinčius. Nerealu, nes nuo pat ryto, tik atėjus į darbą, aš jau mačiau, kaip žmonės kabina pirmosios žaisliukus. TV3 žiniuose ir Viduržemio jūros dugne archeologų rastas lobis tūkstančiai Romos imperijos bronzinių monetų. Per Lietuvą ir Rusiją apeinant tarptautinės sankcijas plūdo prabangus šimtus tūkstančių eurų kainuojantis automobiliai. Lamborghini, Mercedes-Benz, BMW. Štai tokioje schemoje dalyvavo 4 įmonės, kurios automobilius iš Lietuvos gabeno geležinkeliais. Nesąžiningiems verslininkams Lietuva užsimojo uždėti apynasrį. Lietuvos geležinkeliai nuo gruodžio stabdo tokių prabangių automobilių eksportą, o šalies muitinė griežtina gabenimo taisyklės. Šį Lamborghini jūros